Kairių seniūnijoje Bertuižiuose grožiu ir čia gyvenančiais žmonėmis išsiskiria Orintos ir Vaidoto Krasauskų sodyba. 7 metus teisės specialistė Orinta pradirbo notaro biure, kol galutinai susiformavo laisvo kūrybiškumo ir meilės aplinkai gamtai poreikis. Orinta čia gyveno su tėvais, Vaidotas yra kilęs iš Žadžiūnų. Mes susituokėm 9 metais, o 11 gimė mergaitės. Turim 2 gražuolės merginas, 2 nukes, Arija ir Adrija 7 metukų. Norėjusi, kad vaikai galėtų į kiemą išeiti ir taip prasidėjo tas savo kampelio kūrimas. Kažkaip natūraliai gavosi, tėvai čia gyvena ir taip ilgai net nesvarstant, gal daugiau vietą nulėmė, kad netoli miesto, priemiestis ir nei tai kaime gyveni, nei tai, sakykime, nei tai mieste. Va šitas labiausiai ir turėjo įtaką. Iš kur ta meilė gamtai, aplinkai, gyvūnams? Juk tokią sodybą prižiūrėti ir puoselėti reikia daug laiko ir darbo įdėti. Darbo visur reikia įdėti, o augalus šiam momentui daugiausiai renkamės, kurie reikalauja mažiausiai priežiūros ir gražiausiai atrodo. Tai tradicinė surfinėje labai, labai puikiai tinka ir labai puikiai puošia aplinką žiedais. Toliau labai, labai atsparus ir geras augalas ledinukas. Tai vat dominuojantys šie, serenčių nevengiam. Bet turim suspėti visur, kadangi ir augintiniams reikia laiko skirti, tai atsižvelgiam į mažiau reiklius augalus. Kad ir daugiamečiai augalai, juos pakarpom, paformuojam. O nedidelę dalį tik tai žydinčios gėlės užima. Krasauskų sodyboje augalai ir gėlės nepagrindinė vieta užima. Buvimą čia išduoda daugiabalsis paukščių choras, raibomis plunksnomis padabintas. Rankose juodas yra toks, tokiais pneliais, tokiu uodu. Pažinti reikia va šitai. Va taip šviesu, taip. Patelė, taip? Gimė mūsų 2 nukes ir mes pradėjom svarstyti, kad mums reikia daugiau natūralesnių produktų, tai įsigijom keletą putpelių. O tų keletos putpelių vėl sekė dar keletas. Pradėjom išvažinėti į mugės pasižiūrėti, į parodas paukščių, pradėjom domėtis įvairiais paukščiais, atsirado ir vištų pas mus. Iš pat pradžių pirkom visokias, kurios tik gražios patiko. Po to pradėjom domėtis jų bruožais ir visom veislės ypatybėm. Tai po truputį mūsų ūkis ir auga. Turim stručių, 3 veislės yra nuo pačių mažiausių, tai yra nandai Pietų Amerikos, sekantys didesni, jau iki 1,70 m užaugantys emu ir patys didžiausi savo ūgį stebinantys afrikiniai, kurie gali iki 2,80 m užaugti. Tai reiškia, vištos kažkokį naudą putpelės duoda, taip jau taip. Šiandien? Taip. Ne tik tai vizualiai pasižiūrėti, ne taip. Tik tai grožiai. Mes turim tą prabangą, kad galim išsirinkti kiaušinį pagal veislę, taip merginas, pagal spalvą, pagal dydį. Jūs valgote kiaušinius ir kokius valgote? Kas patinka? Putpelių marinuotus. Morkas, cibulis ir marinatas. Ir užpilam kiaušinius. Pas mus ypatingas receptas yra, kad marinuojam putpelių kiaušinius. Imam agurkų marinatą, daugiau rūgštelės, tai acto, citrinos, kas jau patinka. Ir pamarinuojam 2-3 dienas ir valgom marinuotus kiaušinius.
Orintos svajonė yra įkurti mini zoologijos sodą su edukacinė programa vaikams. Ta jį jau baigia gyvendinti, tačiau lieka laiko ir kūrybai. Ji kuria papuošalus iš plunksnų, siuvinėja paveikslus gamtos tema. Planuoja, kad mini zoologijos sodas atvers duris jau pavasarį. Čia vyksta pasiruošimas mūsų mini zoologijos sodui raiba plunksna. Na, aišku, dabar aplink matom tik tais statybas, lentas ir visą pasiruošimą, bet tikimės, kad greitai pamatysim ir gražiąją dalį. Ten turėsim apžvalgos aikštelę, kur galėsim Danielius stebėti visą kiemo teritoriją. Toliau namelis bus, galėsim laiką praleisti su plunksnos, iš plunksnų daryti aksesuarus, inkubatorius pastatysim ir antram aukšte bus siuvinėtų paveikslų galerija. Toliau šitam dideliam visam pastate ūkiniam gyvena vištos, stručiai, poniukas, avytės, oškytės. Nu ir ateityje, aišku, neapsiribuosim šituo, ateityje ir daugiau gyvūnų bus. Orintos ir Vaidoto Krasauskų dukros savo vaikystę leidžia. Gražioje aplinkoje semiasi ne tik patirties, bet ir įgūdžių. Netolimoje ateityje bus kam prižiūrėti mini zoologijos sodą, kartu su tėveliais puoselint savo sodybą. Šiam momentu tai jos labai įdomusi, turim labai didelį entuziazmą, nu, kaip ir vaikai žingydus, tikrai viskas labai įdomu. O ateitis parodys, ką vaikai pasirinks. Šiai dienai viskas patinka, viskas gražu, o ateitis parodys. Žolinė – tai diena, kuomet tradiciškai buvo švenčiama visuotinė augmenijos branda ir dėkota už naują derlių. Šiaulių rajone žolinės atlaidai ir vasaros šventės, skirtos Lietuvos valstybės atkūrimo šimtmečiui paminėti, vyko Pakapėje ir Šakynoje. Nešini gėlių žiedais, įvairių augalų puokštėmis pakamiškiai gausiai rinkosi į Pakapės švenčiausios mergelės Marijos ėmimo į dangų bažnyčią, kur šventų mišių metu žolynai buvo pašventinami. Na, kaip ir kiekvieną kartą sumos šventoji mišio auka yra aukojama už parapijos tikinčiuosius, už visus, kurie dalyvavo toje nuostabioje gražioje Marijos šventėje, Marijos ėmimo į dangų šventėje, žolinių šventėje, taigi už visus, kurie šią dieną norėjo pabūti kartu maldoj žolinės atlaidų šventėje, visi žmonės stengiasi atnešti žolynus, kadangi pagal tą seną tradiciją būtent ir yra šventinami žolynai, kad jos paskui persinešus pašventintus į namučius, gražiai pasidėjus, namai būtų apsaugoti nuo visokių blogybių. Bažnyčia gražiai išpuošta, turbūt turite ir kas padeda. Taip, esu be galo dėkingas rėkyvos damoms, galėkim taip parapietėms, kurie atvažiavo jos papuošė mums bažnytėlę, kad ne tik tai mūsų Pakapės ar rėkyvos ar Kiaunorių parapijos tikintieji džiaugtųsi, bet ir visi sveteliai. Kadangi pradedame ruoštis po truputuką jau bažnyčio 150 metų jubiliejui, taigi norim po truputuką gražėti, gražintis. Šiais metais gavom iš savivaldybės 700 eurų remonto darbams, aišku, mažoka sumelė, bet po truputuką, štai verslininkų, ūkininkų dėka, tie remonto darbai, tikėkimės, judės į priekį ir bažnytėlė ar šiais metais ar kitais metais vėl pagražės. Vedini Šiaulių rajono savivaldybės kultūros centro pučiamųjų orkestro žmonės rinkosi į bendruomenės aikštę šalia mokyklos. Čia vyko tradicinė vasaros šventė, diek žiedą prie žiedo, vainiką nupinsi. Susirinkusius su švente pasveikino Šiaulių rajono savivaldybės mero pavaduotojas Algis Mačiulis. Jis ir Pakapės bendruomenės nariai pasodino žoliuką skirtą Lietuvos valstybės atkūrimo šimtmečiui paminėti.
kiek pavėlavęs, bet už tai su dovanomis į šventę atvyko Lietuvos Respublikos Seimo narys Juozas Rimkus. Atkurtos Lietuvos šimtmečio atminimo ženklų buvo apdovanota asociacijos Pakapės seniūnaitijos bendruomenė pirmininkė Nijolė Šavelskinė. Padėka taip pat buvo įteikta kūrybinės veiklos penkmetį švenčiančios Pakapės stilizuotos liaudiškos kapelos 3+3 vadovui Juliui Mulerčiukui. Šiaulių rajono savivaldybės kultūros centro Bridų filialo kultūros renginių organizatorė Nijolė Girniuvienė pagarsino centro direktorės Jovitos Lubienės padėkas, kurios buvo įteiktos kapelos nariams. Be Pakapės stilizuotos kapelos 5 metų kūrybinės veiklos sukakties minėjimo, šventėje koncertavo Drąsučių filialo liaudiškos muzikos kapela Ringuva, Šiaulių rajono kultūros centro pučiamųjų instrumentų orkestras, Radviliškio miesto kultūros centro linijinių šokių kolektyvas Iliuzija, Bridų filialo Pakapės stilizuota kapela ir romanso atlikėjų grupė Vėjūnė. Bendruomenė yra puiki, yra pagalbininkų. Švenčiam tradicinę žolinę šventę kiekvienais metais. Prisirenka daug svečių, esam laimingi, patenkinti ir džiaugiamės tuo, kad galim Pakapėje švęsti tokią šventę. Ar aktyvi bendruomenė? Kad labai aktyvi tikrai nepasakyčiau, bet galima sakyti tikrai aktyvi. Kadangi kaimas senas, bendruomenės narių yra daug pagyvenusių, tai žinot, yra ir sunkiau, bet jaunimas tikrai padeda. Be jų nėra bendruomenės. Na, ko palinkėtumėt savo bendruomenės žmonėms, tokia gražia šventė šiandien? Tai pirmiausia, turbūt ilgų ir sveikatos metų. Be jų tikrai nieko ir nebūtų. O daugiau kūrybos, daugiau bendravimo, daugiau susitarimo galbūt. Vasaros šventė ir žolinės atlaidai skirti Lietuvos valstybės atkūrimo šimtmečiui paminėti šurmuliavo ir Šakynoje. Vasaros šventė išsiskyrė renginių gausa. Vyko žuklės mėgėjų, krepšinio, tinklinio varžybos, miestelio gatvėse koncertavo mažieji linksmieji muzikantai. Didžiojoje scenoje pasirodė Šiaulių rajono meno mėgėjų kolektyvai. Visus susirinkusius šventės dalyvius pasveikino Šiaulių rajono savivaldybės meras Antanas Bezaras, Lietuvos Respublikos Seimo narys Arūnas Gumuliauskas, Šiaulių rajono savivaldybės tarybos nariai Šakočiuvienė ir Norkus, Šiaulių rajono vietos veiklos grupės pirmininkas Povilas Zaveckas. Geriausius šventės žvejus ir sportininkus atminimo dovanomis apdovanoja Šakino seniūnas Mindaugas Gedvila ir Šakinos bendruomenės pirmininkė Saulė Kreimerė. Šventės metu buvo eksponuojama dailininkės Vilmos Kundrotinės darbų paroda, savo trofėjus demonstravo Šakynos medžiotojų būrelio nariai. Tradicinė Gruzdžių miestelio šventė Švento Roko atlaidai 2018 šurmuliavo kelias dienas. Šventinė eisena rinkosi ir dideli, ir maži eisenos dalyviai, miestelio organizacijų atstovai, meno mėgėjų kolektyvai, šventės svečiai. Jie lydimi pučiamųjų instrumentų orkestro žygiavo centrinė miestelio gatve, kviesdami gyventojus į Švento Roko atlaidų koncertą. Šventinėme koncerte dalyvavo Gruzdžių filialo muzikos grupė Brandus, Meškuičių šokių grupė Aqua ir moterų šokių kolektyvas Aksomas, Žagarės kultūros centro mišrus duetas ir Piktuižių kaimo bendruomenės moterų vokalinis ansamblis, bei Gruzdžių filialo liaudiškų šokių grupė, Bridų filialo Pakapės stilizuota kapela. Šventės vedėja Liveta Blinstrubytė pakvietė svečius tarti sveikinimo žodį. Lietuvos Respublikos Seimo narys Arūnas Gumuliauskas pasveikino šventės dalyvius ir įteikė padėkas Šiupylių kaimo bendruomenį, Šiaulių rajono neįgaliųjų draugijos Gruzdžių padalinio bendruomenį, Gruzdžių vaikų lopšelio darželio Puriena bendruomenį, Lietuvos Respublikos Seimo nario Vitalijaus Gailiaus patarėja Rasa Kelpšienė Lietuvos valstybės atkūrimo šimtmečio proga įteikė sidabro ženklelius Lionei Gulbinaitei ir Jonui Dunduliui. Šiaulių rajono savivaldybės mero pavaduotojas Algis Mačiulis pasidžiaugė Gruzdžių krašto bendruomenės ir jų pirmininkės aktyvia veikla. Šiaulių rajono savivaldybės administracijos direktoriaus pavaduotoja Ingrida Venciuvienė palinkėjo gražios šventės ir pasidžiaugė būsimais projektais. Gruzdžių seniūnijos seniūnės pavaduotoja Gražina Slavikinė ir Gruzdžių krašto bendruomenės pirmininkė Deimantė Radžvilė pasveikino Rokus.
Jos pakvietė prie senos ilgamžius seniūnijos gyventojus, kuriems 2018 metais sukako 80 ir 90 metų. Tai Genovaitė Baužinė, Petronėlė Vasiliauskinė, Konstancija Barauskinė, Pranas Klebauskas, Ona Stulgienė, Adelija Grubliauskinė, Barbora Baranauskinė, Janina Petraitinė, Zinaida Žasinienė, Valerijonas Žvirzdinas, Petras Gužauskas, Antanas Gedvila ir Antanas Vytautas Lideikis. Kartu pasidžiaugė, kad gražėja seniūnijos kaimų ir miestelių kiemai, įstaigų ir įmonių teritorijos, ūkininkų ūkiai. Sodybos nugalėtojos apdovanotos prizais. Tai Reginos Vosbutinės sodyba, Danutės ir Algimanto Gasparaičių vienkėmis, Grūžių lopšelis darželis Puriena. Šventėje buvo pasveikintos sportininkės už Grūžių miestelio vardo garsinimą. Ir nuo praeitų metų bendras mūsų toks kaip ir miestelio gerbuvis, jisai miestelis pagražėjo vien Norfos dėka ir būtent verslas įsteigė, žodžiu, verslas dėl to, kad kūrėsi tokioj mažoj gatvelėj, tiesiog jisai rengė mums šalį gatvį labai puikų savo lėšom. Šiaip tai truputėlį pasitvarkėme šiemet, nuo praeitų metų žiūrint, pasitvarkėme kelius, kurie tikrai buvo miestelį labai problematiški. Gatves, vat, būtent Kaštonų gatvė ruošėsi, šiemet ruošiama ir Gagarino gatvės tvarkybos darbai. Ir šiaip dar buvo sulaužytas turgus. Tiesiog atsitvarkėme turgų, nes prekybininkai jie vis tiek prekiauja ir nori tos vietelės normalios, tai pavyko jį susitvarkyti. Įvairiuose darbuose mums tiesiog, jeigu šiek technikos nelabai turime, realiai esame kaip ir dirbame tik tai trimeriais, kaip pjovimo darbai, ten šakų genėjimas, prisikaupė šakų, tikrai neatsisako mūsų ūkininkai padėti, jas išvežti, sutvarkyti, lapus apsivalom ūkininkų dėka. Ir šiaip gyvename labai apsupti daug gerų žmonių, kurie tiesiog neatsisako padėti. Yra didžiausias tikslas, kad Roko atlaidai Grūžiuose plistų po visą Lietuvą ir kad pritrauktumėm kuo daugiau žmonių. Labai visus kviečiu Grūžių gyventojus prisijungti prie Grūžių krašto bendruomenės. Juk ne vienas laukia karys. Mes visi turime prisijungti prie to darbo.